Ne taip ir toli, visi tie patys Sūduvos žemės gyventojai, suvalkiečiai iš Vilkaviškio ir Kazlų Rūdos. Malonu jūs sveikinti su pavasariu, kuris šiandien labai sužiemėjo. Na, bet kaip jau čia bebuvę, gamta mėgsta pokštus, dievulis irgi kartais iškrečia visko. Na, bet jeigu nebūtų tų įdomybių, nebūtų įdomu ir gyventi, ne? Tai iš tikrųjų be galo malonu jūs sveikinti susibūrus į vieną vietą tradiciškai. Ir kaip gražu, kai žmonės neskaičiuoja metų, neboja ligų ar kažkokų negalių, o kada jie kartu dainuoja ir susitikę vieną su kitu šnekasi, tai ir sanarių nebeskauda, ir akys geriau rodo, ir širdis teisingai tuksena, ar ne? Tai tokie ir yra šitų bočių susijėjimo prasmė, esmė ir tikslas. Taigi, mėlieji, visiems linkiu daug sveikatos, neblėstančios energijos ir norų važiuoti, keliauti, pažinti, susitikti, bendrauti, užmėgti naujas pažintis ir taip negalvoti apie tai, kad valdžia bloga ar pavasaris nelaiku. Viskas savo vietoj. Svarbiausia, gera nuotaika ir puikiai sveikata. O sveikata bus tada, kada nuotaika gera. Tai šiandien jūs sveikina Gelgaudiškio kultūros centro kapela. Ir dabar jums dovanosim savo firminę kapelos dainą Dainuok Suvalkyje dainuok, kurią tikiuosi padainuosime visi kartu. Дякую за перегляд!
visi kartu dainuos, sutartyje dainuos, vienam žmogui dainuos, palinkę berželį dalyvaus.